Nu ką, susiradau meistriuką, fotoaparato, tai dabar važiuojam čionai savanoriuose, viešai skaiteką tam 9 aukštų pastate, 8 aukšte bus meistras, daug rekomendacijų turi gerų. Parašiau, nusinčiau situaciją, nusinčiau fotografijas savo kameros, kaip jinai sulaužyta. Sako, vežk, žiūrėsim, kokia čia kaina, kiek keisti. Tai kaip ir atrodo patvarkoma. Taigi, važiuoju, kaip man ir priklauso. Ok. Viskas, pridaviau kamerą, sakė, bandys susakinėti detalės, kurių ten susilankstė, ir bus matyti, kaip ir viskas gerai, nu, kol kas. Grįžtam į rajoną. Aš kaip visą laiką truputį per vėlai įsijungiu kamerą, filmavau dieną, dabar naktis, tai jo. Ką meistriukas dar sakė, kad gali užtrukti iki poros savaičių dėl detalių siuntimo, tai nežino, ar greičiau atsiūs, ar lėčiau atsiūs dėl kameros. Na, bet atrodo, žmogus žino, ką daro, meistras geras, tai manau, sutvarkys normaliai tą kamerą. Na, nebent bus tenais kažkokių vidinių gedimų, kurie būtų per brangus tvarkyti, bet tikėkime, taip nebus. Ir rytoj nusprendžiau vis tiek bandyti parašyti prašymą, kad per naują įvertintų mano situaciją, kad nes realiai protokolas net nėra normaliai užfiksuotas. Žiūrėkit, paklausykit. Vairuodamas elektrinį paspirtuką kirto važiuojamą kelio dalį pėsčiųjų perėjoje. Pėsčiųjų perėjoje. Čia nėra pėsčiųjų perėjoje, jau šitai išsiaiškinom. Atsitrenkė važiuojamąją kelio dalimi važiavusią transporto priemonę. Ir ją apgadino. Neapgadinau. Nebuvo jokių subraižymų net. Buvo subraižymai ant priekio, bet net pats vairuotojas sakė, kad čionais jau tai buvo. Atsitrenkiau. Tai nebuvo nutrenktas, bet atsitrenkė. Važiuojame kelio dalimi važiavusi transporto priemonė, tai jau čia klaidingas faktas. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo, nu taip sąlyginai nenukentėjo. Apgadinta transporto priemonė, kuri neapgadinta, ir elektrinis paspirtukas. Tai jie net į protokolą visiškai, nors sakiau, kad sugadino kamerą, jie net neįrašė, kad sugadinta kamera. Tai net ir apskundės, jeigu jie vadovausis protokolų, jie net neįvertins, kad man reikia kompensuoti kamerą. Čia toksai vienas aspektas. Taip pat iš jūsų gavau žinučių, kad visgi parašyčiau savo situaciją vienam patruliui, kuris, aš jo niekad nežinau, bet čia kaip suprantu, jisai gan populiarus, Vitalijus Vaitkevič. Ir aš jam parašiau visą situaciją. Jis man parašė, labas, reikėtų sankryžos foto ir protokolo, nufotkinau sankryžą, nusinčiau protokolo nuotrauką ir jis tai parašė, aš nekonsultuoju, bet čia tik mano nuomonė, kad tu nekaltas, mašina turi praleisti išvažiuodamas iš teritorijos, juo labiau artėja prie pėsčiųjų perėjos. Nu, mes jau išsiaiškinom, kad čia ne pėsčiųjų perėja, bet na, jisai dabar taip gal neanalizavo. Na nebent ta mašina sustojusi buvo ir tu ją atsitrenkiai, tada kaltas būtum tu, bet pagal esamą protokolą ir ženklus, tai tu nekaltas. Tai va čia nais nuomonė kito policininko, taip pat dar su pora draugų policininkų susirašiau, tai irgi sakė, kad aš nekaltas. Tai ką aš dabar planuoju padaryti, šiandien jau vakaras, tai rytoj specialiai parašysiu išsamų paaiškinimą, kad buvo blogai vertinta situacija pagal nekompetenciją.
susiūsiu, ką, kiek įmanoma, ką rasiu visus ket jiems. Ir manau, visą sankryžą sufotografuosiu su dronu, iš viršaus, iš profilio, žodžiu, subraižysiu schemą, nes kuo išsamiau paaiškinsi. Čia taip pat protokolas turi savo ir, nu, numerį. Tai rašysiu šitą, kad jie iš karto atsidarys sistemoje. Tai vien atsidarę sistemoje, jie pamatys klaidą, kad čia yra pėsčiųjų perėja parašyta protokole. O iš nuotraukų matysis, kad tai nėra pėsčiųjų perėja. Tai jau vien šitas yra klaidinga informacija. Tai žiūrėsim, kaip čia bus, ar jie atmes vien dėl to, kad aš sumokėjau baudą ir kaip ir teoriškai sutikau su nusižengimu. Nes visgi dabar aš, kai esu sumokėjęs ir esu kaltas, aš turiu tą, kaip vadinamą, kaltumą, prasižengimą visus ateinančius metus. Tai jeigu kažkas vėl būtų kažkokia situacija, jau aš gaučiau ne pusę minimalios sumos baudą, o visą pilną baudą. Tai vien jau šitas faktorius yra. Tai jo, tai jeigu jie ir pakeis sprendimą ir apsuks viską atvirkščiai, liks vairuotojas kaltas, tai pagal protokolą tai man net kameros nefinansuos, nes kamera čia net nėra įtraukta. Na, bet finansuos paspirtuką. Tai ten, nu, minimaliai, bet žinoma, irgi ten priklauso, kadangi tas paspirtukas yra 900 W, o paspirtukai fiksuojami kaip oficialiai iki 1 kW, tai jis vis tiek yra paspirtukas, priekyje šviesos buvo įjungtos, tai irgi viskas pagal taisyklės, važiavau iki 20 km per valandą, tai leistinas greitis, tai šituose situacijose kaip ir turėčiau viską pagal taisyklės. Šalmas iki 18 metų būtinas, nuo 18 metų pagal savo nuožiūrą nėra privalomas. Lemenė dienos metu taip pat nėra privaloma, tik tai tamsiuoju paros metu. Tai paspirtukas leisnas pagal savo galingumą, šviesos buvo, tai kaip ir, kad po to, nes esmė tokia, jeigu aš tikrai rašysiu, ir visgi jie vis tiek įvertins, kad aš buvau kaltas, tai aš gausiu dar didesnę baudą, man dar reikės turbūt primokėti, kažkas tokio. Tai jau reikia kaip ir pakankamai būti įsitikinus, bet nu vis tiek bandysiu, manau, kad reikia truputį pakovoti, nes manau, žmonių per daug tyli ir kai tyli, tai taip ir gaunasi. Nes panašu, kad Lietuvoje vyksta pakitimai, kai žmonės žūsta, kai būna lavonai, tada kažkas kažką sukurta ir pasižiūri taisyklės. Bet kol gyvas, tai tol va ir taip vyksta, tai bandysim. Čia tikrai reikia prieš vasarą, bet kažkaip nesinori šito reikalo paleisti. Vis tiek noriu, kad ekspertai pažiūrėtų šitą situaciją iš naujo, o ne tie kelių patruliai ir pažiūrėsim, ką jie sakys. Nu, jei liksiu kaltas, tai ok, bet jeigu aš rodysiu savo teisumą, tai gal gaus kiti policininkai truputį pamokų, kad ket pasimokytų. Tai manau labai svarbu, kad ir jūs pasidalintumėt šitais video pas save socialiniuose tinkluose su draugais, kad nu, reikia šnekėti, negalima taip tiesiog savo liauti ir važiuoju drąsiai, nes aš suprantu, daug automobilių, daug vairuotojų mano, kad visos perėjos yra plius minus vienodos ir visur dviratininkai turi nulipti. Na, bet mes nebegyvename SSRS ket taisyklėmis, kas buvo prieš 20-30 metų. Dabar truputį viskas keičiasi, pieną geriu. Viskas po truputį tobulėja, ne tiek automobiliams, bet taip pat ir pėstiesiems daugiau teisių atsiranda ir daugiau dviratininkams atsiranda teisių, tai aš už tai. Labai Norvegijoje yra geras ženklas, labai geras. Jisai labai daug kur ir pastatomas. Ten ne ženklas, o tiesiog reklaminis toks stendas. Dalinkis keliu. Ypač, kai pagalvoju, kad Norvegijoje apskritai yra ant tiek siauri keliai, ten kartais mašinos vos telpa, bet vis tiek dviratininkai važiuoja ir mašinos laukia, kol turės progą aplenkti dviratininkus. Ir jie dalinasi tikrai tuo keliu, jie dviratininkus aplenkia kaip mašinas, saugiai. Tai va, palinkėčiau visiems va tokio požiūrio.
Ai, dabar kadangi aš esu nusipirkęs tą laikiklį, šitą, kuris turės būti montuojamas, dabar nukrypstam nuo avarijų, nuo žučių. Tai kadangi nusipirkau šitą laikiklį, tuoj parodysiu, kaip aš įsivaizduoju, kaip jisai turėtų montuotis ant baidarės su šitą kamerą. Nu, idėja va tokia yra, kad jisai laikosi ant šito viso narelio ir šitą vietą jinai prisikliuoja prie baidarės. Jinai yra minkšta ir, ta prasme, čionais yra lipdukas, kuris jau prisikliuoja visam laikui. Tai jau, kai jį priklijuoji, taip jau priklijuoji. Ir viskas, tada kamerą gali sukioti. Tu čia įsivaizduoji, kad taip jinai būna prilipdyta ir kluoji. Ir jeigu nori, kamerą pasisukioji. Bet šitas reikalas, jisai taip lankstosi, bet nesisukioja 360 kažkodėl. Bus patogiau gal ant viršaus uždėti šitą galvą, kur atsukus jinai sukiojasi kaip tu nori. Tada bus be jokių problemų. Tai va tokiu būdu turėsiu lankščią jungti. Nesakau, jinai gerai neveikia, kai yra didelės vibracijos, sakykime, dviratis. Tai jinai lankstosi, ten pradeda trūkčioti. Nieko gero. Bet kai baidarė, nėra vibracijos principė. Ir viskas labai patogiai, tyliai, ramiai. Ir šitas, manau, variantas pasiteisnis. Tik tais dabar reikia sutvarkyti tą galvos sukinėjimą. Kad, tarkim, aš rikluoju greitai, bum, pamatau, būna koks paukštvanagis, skraido ratais ir vis daro kokį nerimą į upę, medžioja kokį paviršutinę žuvį, su tokiu momentu užgaudęs. Ir ką, tu greičiu kamerą apsuki, prizūminčiu, sufokusuoji, nufilmuoji. Tai va, būtent todėl reikia tą kamerą kartais greitai pasukioti. Bet sakau, nemanau, kad kažką geresnio sumastysiu ant baidarės primontuoti dėl filmavimo. Čia ne dviratis, kad ten gali kišenį visą laiką laikyti. Su baidarė taip neišeis, nes kad ir kluotum reikia dviejų rankų. Čia ne dviratis, kad vieną ranką gali varyti nuo kalno. O šito variantu jūs klausinėjote, ar jisai tikrai atlaikys, tai gal jūs galvojate, kad aš jį seksiu ir visą laiką laikys mano šitą visą stovą. Tai ne, tikrai ne. Bet šiaip jisai, nu, visur gerai atlaiko. Ypač labai geras būna kadras, kai tu jį užsegi ant irklo, uždedi GoPro ir tada irkluoji. Ir ta kamera vis panyra į vandenį, tada ištraukia. Vėl panyra, vėl ištraukia. Na, tik dabar svarbu, kad man tą kamerą sutvarkytų, nes norėčiau gero garso plaukiant su baidarė. Smagu vis tiek. Vien iš to video 3 dienos miške girdit, kaip visi paukštukai ten čiulba, vanduo čiurlena, labai gerai garsas įsirašo, tai keliaujant upėje tas ypač labai svarbu. Dėl vėjo nėra taip svarbu, kaip keliaujant dviračiu, nes dviračio yra didesnis pasipriešinimas, daug vėjo čionais ateina ir viskas šnypšia, būtent taip. Baidarė tas retesnis atvejis, bet noriu daugiau gamtos tų garsų įrašyti. Tai vien dėl to noriu, kad kamera sutvarkytų iki vasaros. Iki vasaros mes turime gerą mėnesį. Tai kaip supratau iš to vaikinuko, tai kaip ir turėtų spėti sutvarkyti kamerą. Tai kol kas tiek žinių, dabar tuoj bus 12 nakties ir aš dar einu pasėdėti prie Švaros imperijos video. Nes dar taip normaliai ir nesėdėjau prie montavimų. Visgi ne tik savo vlogus reikia montuoti. Tai va, ačiū, kad žiūrėt, ačiū mano kanalo nariams. Ir susimatysime rytoj, nepamirškit užsiprenumeruoti kanalo, kol dar esu gyvas. Ir jo, geras vakaro. Čiau.